Treneri, sunki pergalė čia šį vakarą Lietuvių ketvirtfinalyje. Kokios buvo pagrindinės pergalės priežastys? Na taip, ketvirtfinalis yra ketvirtfinalis ir alitiškiai tikrai spaudimus visas rungtynės atakavo, jeigu pastebėjote, ypatingai su greitu puolimu bandė palaikyti didelį tempą ir turbūt tikėjusi, kad mūsų senukai pavargs. Mes stengiamės atsakyti jiems to pačiu ir jį tam padarė savo, bet džiaugios didžiai rungtynių dalį, visas rungtynės turbūt kontroliavom jų eigą, kai tik lengviau sutvarkydom su jų greitų puolimo ir antrais šansais. Ko šiandien nepavyko įgyvendinti vidurį rungtynių, taip tiesiog gebėdavom pakreipti rungtynės savo naudingą linkmę, taip kad pergalė sunki, bet ketvirtfinalis, kaip sakiau, yra ketvirtfinalis ir džiaugiamės išėję į ketveriukį. Žygimantas Skučas pasiekė geriausią sezono rezultatą, kalbant apie išmestų baudos metimų skaičių. Ar tas Žygimanto agresyvumas buvo žaidybinio plano dalis, ar tiesiog žaidėjai pavyko taip agresyviai sužaisti? Buvo plano dalis, žinojom, kad Dzūkija eina į didelės pagalbas nuo didelių žmonių ir nuo mūsų ketvirtos pozicijos žaidėjų, tai jisai buvo gavęs nurodymą atakuot ir šiandien šaunuolis, šiandien jisai gerai kovas. Artėja pusfinalis su Utenos Juventus, varžovas pažįstamas. Kokios stipriosios Juventus pusės, į ką labiausiai kreipsi dėmesį pasiruošime? Puolimas, manau, įvairi pusės puolimas. Sireikos komandos visada pasižymi gerų puolimų. Jie dabar susižaidė geroj formai, taip kad tikrai bus sunku su jais, bet džiaugiuosi, kad šiandien tikrai gavom labai geras parengą, geras tempas, kova iki galo ir, kaip sakant, tikrai tikiuosi, kad gerai pasitreniravom prieš tą pusfinalio dvikovą. Lūkesčiai žaisti finale? Turbūt. Šansai, nežinau, kino didesni, bet nežaidžiam su Grandai, žaidžiam su Aukštaitijos kita komanda. Manau, kad ko norim tikėtis, tai žaisti finale. Po grįžių Lietuvos ryto pralaimėjimo labai daug žmonių kalba, kad tas susidomėjimas gali turnyru apskritai krist. Ką galit pasakyti tiems žmonėms? Na, be abejo, visi laukia Lietuvos ryto ir Žalgirio dvikovos, nesvarbu, kelintą vietą jie Lietuvoje žimtų. Manau, kad tikrai ta pati Utena žaidžia gražų krepšinį. Prienai geroj formoje, na, tikiuosi, kad ir mes parodysim gerą krepšinį, taip kad tikiuosi, kad visos tos dvikovos išliks intriguojančios. Ir manau, kad galėčiau pasakyti, kad nenusiviltų ir ateitų į turnyrą.